patys Vytauto krepšininkai šiandien yra vos aštuoniese. Ir dar prie tų Džemaras Diksas perdavimas Vaidui Čepukačiui. Čia tokio tikro, tokio kito krepšininko konkrečiai trūksta. Vytauto ekipui čia Vytautas Vytautas. Ar Vytautas Vytautas žmogus, kuris tiesiog maždaug sezono viduryje suprato, kad gali pataikyti iš trijų taškų zonos. Finalija, čia pražanga, tada nebėjantas komandos lyderis tikrai šiame sezone. Tokia yra netradicinė, netipinė. Jau šeškaus ekipa, sudėtingas metimas. Vytautas Šulskis pataiko nuo lentos, norėjo ir pražangos. O čia greita ataka, vėl Vytenis Žalskis atlieka rezultatyvų perdavimą. Ir du taškus pelno Regimantas Vyrinas, galbūt šiokį tokį pranašumą turi. Juventus ekipa, na bent jau rotacijoje, tai faktas, kad turi Regimantas Vynetas iš toli. Na tiesiog nuostabę ranką turi Regimantas Vynetas. Analogiškas atitinka yra ir Martyno Rikevičiaus, Čižovskis, bei Vynetas pataikė po 3 iš 3, tiek Regimanto Vyneto, tiek ir Vytenio Čižovskio. Dabar pramėtė tik vienas, tiek ir kitas po to atakavo netaikėjo. Čia Regimantas Vynetas. Vytautas turi šiandien tik 8 krepšininkus, čia Vynetas krauna kamuolį iš viršaus, Regimantas Vynetas. Iš 3 taškų zonos Regimantas Vynetas. Išgirdo mane Juventus ekipa ir iš karto bando mažinti deficitą, o Regimantas Vynetas ir toliau verčia taškus. Artūras Valeika stato užtvarą. Stato dar vieną, 2-2, nepavyktas užrasti Minotas laisvas prie 3 taškų zonos, 3 taškai. Elementaru,